Dabar metas pokalbiui. Pinigų kartos svečias, bendrovės MainSec savininkas Darius Montvila. Sveiki, Dariu. Sveiki. Šiandien kalbėsime apie tokį gal dar mažiau žinomą Lietuvoje dalyką, kaip laikina vadyba ir jūsų nuotykiai Nepale. Na, toks, kaip užkabinkim. Ką, tai apie tai, ką lietuvis darė Nepale, ne alpinistas lietuvis, mes pašnekėsime vėliau, o ką reiškia laikina vadyba? Tai ateina direktorius, žinodamas, kad jau turės išeiti. Laikina vadyba yra ateina vadovas, dažniausiai direktorius, bet nebūtinai, kuris gauna tikslus, užduotis, turi pasiekti rezultatą ir žino, kad kai tik tai pasieks, jis iš karto apsisuka ir išeina. Tai kur motyvacija? Motyvacija yra keli. Pirma, jam yra žiauriai įdomu tai padaryti, nes tokį vadovą kviečiasi tuomet, kada yra arba krizė, arba vadovas išėjo iš savo darbo vietos, negali susitvarkyti, arba įmonei kažką reikia greitai padaryti ir niekas nežino, ir niekas nėra pasiruošęs. Padaryti tokį dalyką sugeba ne kiekvienas. Viena yra vadovauti stabiliai veikiančiai įmonei, antras dalykas yra būti įmestam į visiškai nežinomą verdantį katilą, greitai pasiruošti ir pasiekti rezultatą, kurį paprastai įmonė būtų siekus 2-3 metus, jei iš viso sugebėtų. Tai jūs esat kaip tarpininkai, ar jūs turite tokią net va, tą vadybininkų komandą, kur sakot, na Jonai, tu dabar tvarkysi šitą įmonę? Faktiškai galima žiūrėti taip, tai yra universalūs kariai profesionalai vadybinė prasme, link dėvenė karo, kurie turi daugiau nei vieną žinių sritį ir dar žino kažkokias industrijas. Mano atveju tai buvo telekomunikacijos, tačiau tai yra vadyba, pardavimai, marketingas, komandos formavimas, strategija, tikslai ir sugebėjimas prisitraukti reikiamus papildomus žmonės, ten kur man trūksta žinių. Ar Lietuvoj yra jau tokių įmonių, kurios yra tiek pažengusios, kad savininkai gali sakyti, taip, mes turim problemų, mes jom negalime susitvarkyti ir reikia va, tokio laikino na, pleistro, kaip sakoma, iš šalies? Lietuvoje yra pirmieji daigai, kurie dar nėra galutinai sudygę. Kol kas Lietuvoje, kada ateina tokia bėda, vadovas, kuris pastatė tą įmonę ir suvokė, kad yra bėdų, kas yra didžiulis pasiekimas, Lietuvoje to anksčiau dar nebuvo. Nes vadovas sakė, bėdas daro visi kiti išskyrus mane, aš bėdų neturiu. Tačiau vadovai tyliau garsiau, jie pradeda kviestis konsultantus, tie, kurie drįsta, netgi konsultantams duoda kažkokias teisės. Tačiau Lietuvoje dar yra didelis psichologinis barjeras, vadovas nenori atiduoti visų teisių tam atėjusiam žmogui, dėl to konsultantas jam yra patogiau, interim manageris jam dar kol kas yra sunkiau, tas laikinasis, kuris ateina ir sako... Nes jis gali pasakyti, kad dabar tu darysi taip ir taip, ar ne? Kas yra dar blogiau, kad tas laikinasis vadovas paprastai pasiima teisę pasakyti galutinį sprendimą, kas yra gerai, iš pradžių suderinę su akcininkais. Ir paprašo akcininkų tuo momentu tiesiog stebėti procesą ir laukti rezultato, nes dažniausiai tai, ką darys laikinas vadovas, yra visiškai kitaip, negu ką darė akcininkas. Kitaip įmonė nebūtų bėdoje ir nebūtų kvietus laukino vadovo. Akcininko ambicija, čia jas turi peržengti per savo ambiciją. Tai yra vienas iš sunkiausių momentų. O nebūna taip, kad akcininkas paplekšnoja tam direktoriui per sakus, pasilik visam laikui, čia tau taip gerai sekasi. Viena reikšmiai būna, Nepale mes turim tą patį atvejį, kur plekšnoja per petį ir sako, žinai, kad nu, pasilik dar 2 metams su puse. Taip. Tačiau čia yra keli kableliai, arba keli niuansai. Pirma, laikinas vadovas atėjęs, dažniausiai jis yra toks, kuris yra pernelyg kvalifikuotas tam darbui. Kitaip jis per tokį trumpą laiką nepadarys to rezultato. Jis yra, jo, anglai turi tą žodį overqualified. Antras dalykas, dažniausiai jis yra sąlyginai brangesnis, negu kad galima nusamdyti pastovų vadovą. Laikinumas kainuoja. Ir tokiu atveju jo kaštai yra sąlyginai dideli, dėl to akcininkui yra atgal spaudimas, kad jis turi per gerą žmogų, reiškia per brangų, reiškia labai laikyti, jam neapsimoka, jis norės taupyti kaštus. Štai tas mechanizmas pats save balansuoja. Aišku. Gerai, Nepalas. Kas nunešė jūs į Nepalą, ką jūs ten veikite? Laikinas vadovavimas. Sumoje metai. Modelis gavosi klasikinis, kaip visam pasaulyje. Iš pradžių tyrimas konsultacijos, po to buvimas tenais ir de facto vadovavimas kompanijai su įgaliojimais. Tikslas nepaliečiai turėjo problemą. Jiem reikia per labai trumpą laiką pastatyti didelę dalį mobilio tinklo, tai yra suformuluoti užduotį, nupirkti, paleisti ir gauti regioninę licenciją, atsiprašau, nacionalinę licenciją. Kokie buvo didžiausia jūsų toks gal kultūrinis šokas, kai jūs pradėjo dirbti? Ką jūs patyrėt, vat jūsų nuotykiai? Pirma, darbinis kultūrinis šokas žiauriai skiriasi nuo turisto kultūrinio šoko. Tai darbinis kultūrinis šokas turi visiškai kitus atspalvius. Darbinis kultūrinis šokas pirmas yra, o su kuo šnekėti, kad gaučiau informaciją. Jos tiesiog nėra. Antra,
reiškia, su kuo ir kaip šnekėti su žmonėm, kad jie norėtų atiduoti informaciją. Trečias, kuris buvo ko gero, o kas dabar bus tas atsakingas, kuris galės kažką spręsti. Nes nuvažiavus Londono, Paryžių, bet kokią kitą šalį, ten labai greitai pažiūrėjus į korteles, žinai, kas atsakingas. Nepalė viena iš specifikų, kad kortelės ir pareigos ir atsakingas totaliai nesusiję tarpusavį ir, pavyzdžiui, finansistas gali būti atsakingas už marketingą. O technikos direktorius bandys derėtis ir daryti pardavimo darbus. Tai išsiaiškinti visą šitą chaosą. Antra, išsiaiškinti jų darbo tempus, kadangi lietuviai yra, sako, tris kartus mažiau efektyvus už danus. Nepaliečiai neturi efektyvos darbo tradicijų, jie tik tai mokosi, kaip dirbti greitai, jie yra daug kartų lėtesni už lietuvius. Darbo tempai kartais veda į neviltį ir pasakymas rytoj yra absoliučiai natūrali būsina, kur mano supratimo viską galima padaryti na, maksimum per 90 minučių, jiems paprastai gali reikėti 9-10 darbo dienų. Ir prisitaikyti prie to tempo yra labai sunku. Vėliau išryškėja visai kiti niuansai, kada jau pradė daryti darbus, žmonės turi būti atsakingi, atlikti savo veiksmus, atnešti atgal. Tuomet pati didžiausia problema yra atsakingumas. Atsakingumas. Radau dviejose žmonės, dviejose asmenyse, kol kas. Iš tų, su kuriais teko dirbti. Pas kitus labai sunku. O ką tai reiškia? Tai jie pažada ar nepadaro, ar jiems tiesiog kažkas kita galvoja ten dvasinės vertybės? Dvasinės vertybės ten pagrindinės yra toksai. Nesijaudinkit, nesinervinkit. Tipinis komentaras, kurį ten gali išgirsti, reiškia, gerbiamas vadovė, kodėl tu toks įsitempęs? Ir mano atsakymas tipinis, jūs turit minus 20 milijonų dolerių nuostolį jau dabar, ir jums reikia dar investuoti beveik tiek pat, ir jums dar reikia uždirbti pinigus. Jūsų pinigų srautai rodo, kad jūs tam nuostolį tuoj padvigubinsit, kaip man nebūti įsitempusiam, aš turiu jūs ištraukti nulį. Jūgi reakcija, jeigu tai kelia stresą, tai mes to nespręsim. Jeigu duoti reikia neigiamą atsakymą, mes neduosim jokio. Ir tą reikia sužinoti, nes po 4-5 dienų staiga supranti, kad niekas nevyksta dėl to, kad nėra neigiamą atsakymą. Tai yra kultūrinis skirtumas, kaip jie bendravo, yra didžiulis. Atsakingumas yra žodžio laikymasis tiek laike, tiek įvykdymas iki galo ir papildomus problemų, tiek laikymasis biudžeto, tiek laikymasis rašytinių sutarčių. Nepalo specifika yra tokia, kad rašytinės sutartys yra tik tai indikacija apie tai, ką mes kalbėjom. Lietuvoje mes tai vadintumėm, na, susitikimo santraupą, kuri nieko nepareigoja. Mes pašnekėjom apie tai. Ir tuomet, kas antrą dieną pataikai vis ant didelesnės naujienos. Samdant žmonės atsiveria dar naujas dalykas, šnekantys su tiekėjais dar naujas dalykas, šnekantys su bankais dar naujas dalykas, su reguliatorium visiškai nauji dalykai, kur aš ilgai ir nuobodžiai klausinėjau, o kodėl jūs tai darot? Jie niekaip negalėjo paaiškinti. Daro, bet nežino, kodėl tada. Jie nežino, kodėl. Ir kaip tai susijęs su jūsų reguliuojama veikla, mes taip darėm, o kodėl to reikia, jie nežino. Ir taip toliau, ir taip toliau, ir taip toliau. Labai paprastai šnekant, bendravadybiniai principai, kuriuos išmoko vakaruose, mane mokė didesnėje dalim skandinavai ir prancūzai, ten tiesiog neveikia. Žmonės kitaip nesta, kita sandara, kita kultūra. Motyvacija, kurią mus moko, tenais negalioja. O kas juos motyvuoja? Čia yra viena iš didžiausių iššūkių. Nėra. Visiškai nėra. Jos motyvuoja ilgalaikis draugiškas elgesys su jais ir ilgalaikis kantrus ir nuoseklus darbas, parodantis jiem kelią, bet nesukuriantis per daug įtampos ir streso. Dabar pabandykite tai padaryti, kai jūs turite minus 20 milijonų dolerių ir labai mažai laiko. Tai nebuvote pats mėgstamiausias žmogus Nepale, turbūt. Su dirbančiai susitarėm iš karto ir jie labai apsidžiaugė, kad nori dirbti. Su tie, kurie buvo pratę dirbti ramiai, buvo ganėtinai sunku. Dar vienas aspektas, kuris tenais yra, tenais be kyšio, o jie ten to net nevadina kyšių, tai pogi nieks neveikia. Tai tokia atveju ateinantis vadovas, kuris viena iš pirmųjų dalykų, kuris pasako, kad kyšininkavimo nebus, šituo aspektu tikrai nebuvo pas populiariausias. Pasmerktas. Ne? Pasmerktas į izoliuotos grupelės, kurie su to susijus. Taip, tai yra didelė problema. Kokie įdomiausi nuotykiai buvo būtent per diegiant darbus? Jau dabar kalbant ne apie santykius su žmonėm, o apie pačius darbus. Diegiant jų yra visa serija. Pats įdomiausias nuotykis yra toksai, kada mes planavome diegimą. Jeigu diegti tokio tipo darbus daryti Lietuvoje arba bet kur Europoje, tokiu atveju labai kruopščiai susiplanuoja ir superki įrangą ir dėrės ilgai ir nuobodžiai dėl jos kainos. O dėl viso paleidimo ir instaliavimo, kas yra irgi darbai,
Yra daugiau mažiau aišku, kiek tai kainuos. Nepale viskas yra aukštinkojom. Mums kruopščiai susidėrėjus, kiek kainuos įranga, o tai yra daug milijonų dolerių, paaiškėjo, kad dėgymas kainuos vos nedvigubai daugiau, nes pirmas punktas – nėra elektros, antras punktas – nėra geležinkelių, trečias punktas – nėra autostradų, ketvirtas punktas – asfaltuotų kelių beveik nėra mūsų supratimu, penktas punktas – kelių kaip po tokių daug kur nėra, o į tas vietas, kur mums reikėjo pastatyti, į maždaug 80% vietų ne tai, kad traktorius. Asiliukas neužneina, dėl to mums reikėjo visą transportavimą organizuoti arba tikrai to žodžio prasme žmonėm ant nugaros, o šiuo atveju jie vadina headload nešti ant galvos, nes jie prisiriša prie galvos, arba viską suvežioti malūnsparniais ir į kalnus, kur visiškai nėra elektros. Norit pasakyti, kad ta milijoninė įranga žmonės tiesiog ryždavosi ant galvų ir neždavo? Žmonės tikrai to žodžio prasme dėdavosi pinta krepšį nugaros, dėdavosi gabalą stoties arba įrengimo, arba bokšto, arba ten maišą du maišus cemento ir vilkdavo visą tą 10, 12, 13, 18 tonų ant kalno, į kurį, sakyčiau taip, lietuviai turistai jau būtų ką veikti užlipti. Ir tas takelis be specialių batų ir be kokios nors geros lazdos nelabai veiks. O ten žmonės 50-60 kg ant kupros ir neš. Kai kurie daiktai pas mus sversdavo po 300 kg, jos reikėdavo užnešti. Tai vat pagal tą principą tai buvo iššūkis didžiulis, nes reikėjo suvaldyti laike. Labai sunku. Jūs sakėt, kad kompanija turėjo minus 20 milijonų. Jūsų tikslas buvo nulį padaryti, ar ne? Pastatyti procesus taip, kad jie turėtų nulį. Ir? Jie šiuo metu džiaugsmingai eina į tą nulį. Dar nepasiekė. Tai pirmasis toks jūsų darbas užsienyje? Tokio pobūdžio pirmasis. Ar tai gali būti lietuvių tiems interim manageriams langas į užsienį, į gerai padarytas darbas? Na, paskui save paprastai velka rekomendacijų ir gerą šleifą. Čia labai subtilis momentas. Visas šitas interim management arba tie laikiniai vadovai, jie iš to ir gyvena, iš rekomendacijų ir iš geros reputacijos. Ir labai norėčiau ir labai tikiuosi, kad daugiau lietuvių ir būtent lietuvių išvažiuos ne tik specialistais, inžinieriais, programuotojais, ten bankininkais ar dar kažko panašaus, bet išvažiuos būtent vadovais. Nepalas bus viena iš labai gerų šalių, nes ten tokių vadovų reikia daugiausiai, tai tenais yra ir priedo kultūrinis šokas vienas iš didesnių. Aiškiai, tai ten dirbti tikrai sunku. Tai tokio atveju, kad didesnė plejada važiuos iš paskos. Darbas nepaprastai sunkus, bet labai įdomus. Kągi, ačiū Dariu už žinomą pasakojimą už apie nuotykius Nepale. Primenu, studijos svečias buvo Darius Montvila, bendrovės Mainsec savininkas. Na, o mes tęsime laidą toliau.